žaidėjai per daug jaudinasi, visiškai nematome dar ir greitojo puolimo, labai operatyviai gynyba grįžta panevežiečiai ir visiškai pelnytai jie dominuoja. Tikrai puikia atkarpa sužaidė Lorenzo Williamsas, dabar jį pakeitė Harry Toltonas ir jo gynimai veikia Jimmy Baronas. Rolis netitvertas, atrodo už jį atsakingas Trevisas Petersonas buvo. Visiškai kol kas sutrikę yra vilniečiai. Štai ir nesėkmingas perdamas Benui Medžinui, jis vos išsaugo kamulį ir toliau tęsiasi nedidelis chaosėlis. Čia Echodas jam kabinta. Auskis šiek tiek mažiau ir, aišku, neatsispirė. Tai pagundai pereiti Vilniaus komandą būčia žaidėjai. Lukauskis, aišku, grįžo į Lietuvos rytą. Čia Baronas Echodui. Echodas taip pat gali labai smagiai krauti iš viršaus ir patikrina, ar prisuktas lankas tvirtai. Ir linksmi buvo laikai, pasakojo apie tai Rimas, gyveno statybininkų bendrabutyje, tikrai ten neliūdėjo. Čia Jimmy Baronas. Karteris, jo metimas iš toli, štai taip, na, jeigu aukštaugiai šiandien Vilniaus Lietuvos ryto komandoje dar stringa, tai gali įba koncentruojasi daugiau į savąją baudos aikštelę. Čia Kšištofas Lavrinovičius, taip pat niekieno neprižiūrimas, Echodas jau kiek vėlavęs bėgo prie Lavrinovičiaus. Wow, dar vienas siuntinukas, Kreimeris pabandė sužaisti su Echodu, o čia Karteris. Teisėjai tai nefiksavo, natūralu. Broliams greitai 38, Jasaičių 35, Viljamsų greitai 33, Leonavičių 34 metai. Jimmy Baronas. 10 sekundžių iki šios Vilniaus Lietuvos ryto atakos pabaigos. Vėl Baronas, jo metimas nėra tikslus, pataikė šį metimą, būtų sužaidęs jau. Greitai pavyzdį, galbūt baigsi šią ataką, Kreimeris atakuoja iš toli netaikliai. Taigi VTB jungtinėje lygoje, Žemutinio Naugardo Nižnių Novgorod, iš 24 rungtynių, net 15 praleido daugiau nei 90 taškų tarolio. Ir nemažai improvizacijos savo žodėms, kadangi vakar Antanas Reika kalbėjo po rungtynių su Utenos Juventus, kad savo krepšininkams jis duoda visišką improvizacijos laisvę ir nesistengia jų suvaržyti su labai daug derinių. Reika ir Šeškus demonstruoja laisviausią krepšinį polime, kur daugiausia žaidėjams suteikiama teisė improvizuoti ir kurti. Gary Toltonas, dabar jis vadovauja Lietkabelio komandos atakoms, perima šią rolę iš Ado Juškevičiaus, tiesa žaidžia vienas. Ir jo metu sportinės formos. Beje, kalbant apie gynybą, tai Lietkabelio gynyba buvo geležinė Lietuje, aišku, žaidė prieš Dzūkiją, vienas silpnesnių LKL komandų, bet praleido tik 55 taškus. Ir kitas įdomus faktas, Lietkabelis dvigubai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių, minėjome apie tą... Tai kontroliuoja situaciją šioje srityje. Nėra vietos cirkeliui. Taip, nėra, jokių būdų. Iškevičius, Leonavičius, Gary Toltonas, Lorenzo Williamsas ir toliau sėdė ant atsarginių žaidėjų stoliuko ir kol kas nėra reikalo įleisti į aikštę, kai vyksta tokie dalykai. Atrodo, kad kol kas susitinka visiškai skirtingo lygio komandos, nors ryto biudžetas... Daugiau nei beveik 4 kartus didesnis, na, šiek tiek daugiau nei 3 kartus. Arišas Lavrinovičius, prisiminė jaunystę brolis. Galime prisiminti, koks buvo nesėkmingas praėjęs Darišo Lavrinovičių sezono su keliais blykstelėjimais. Tiesa, vienu svarbiu blykstelėjimu sezono pabaigoje pusfinalio serijoje. Tačiau šiaip jau blankus buvo Darišo sezonas, šiandien 5 dar... Rengtų kokį nors mini spurtą vilniečiai ir taip galėtų... Na, pagerinti ir savo psichologinę būseną, nes žaidžia dabar kaip medinėmis rankomis ir kojomis. Karteris nepersistengia gynyboje, Skučas... Na, jeigu Skučas būtų pataikęs, nežinau. Šininkai yra pataikę 4 tolimus metimus iš 7 bandymų ir tai yra 54% tikslumas. Tuo tarpu vilniečiai atsakė tik vienu pataikytų tritaškiu, kurį realizavo Trevisas Petersonas iš 8 bandymų. Kreimeris kol kas labai susikaustęs, išsigandęs, išbalęs. Visų vilniečių akis, sugandęs iš balės, visų vilniečių akis, tokias dvigubai didesnės nei paprastai. Na, galbūt Lukauskis, ilgametis Lietuvos ryto žaidėjas ir buvęs Lietkabelio krepšininkas, dabar atakavo iš toli. Gerai žaidė Rokas Giedraitis ir Kurtinaitis Mindaugui nesurasdavo kol kas daug minučių. Čia dar vienas bandymas ištraukti. Dabar jau atsitraukė, jau ir atsitraukė, jau netgi provokuoja mesti iš toli. Taip, po praradus pasitikėjimą savo jėgomis ir tie tolimi metimai. Toliau vienas po kitos skrieja pro šalį. Gary Toltonas. Taip, vėl ilga pozicinė taka, labai protingas žaidimas. Čia jau pro šalį. Gary Toltonas. Taip, vėl ilga pozicinė taka, labai protingas žaidimas.
Čia jau primena už Atlanto vykstančius reginius. Metimas atšokus. Kreimeris. Sudėtingas ir prasiveržimas į kairę, o metimas dešinė ranka. Čia Lietuvos rytui. Bet vėlgi net neįmetė kamuolį krepšį. Gary Taltonas. Taltonas pasižymė labai staigių pirmojų žingsnių. Sprokstamasis greitis įspūdingas. Čia dar atrodytų, kad kiekybinę persvarą dabar aikštėje turi lietkabelio žaidėjai. Jis jau yra daug. Nepastebi. Taip. Krisas Greimeris. Ir šiandien neipatingai užtikrintai rungtyniauja šis krepšininkas Gedraitis. Jo metimas iš toli. Na, galbūt šis tritaškis bent jau kiek pabudins ir leis sėkmė. Simas Jasaitis grįžta į lietkabelio komandos penketą. Tai yra žaidėjas, kuris rungtyniavo Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, kuomet vilniečiai žaidė supporto staurėje. Toks faktas. Jomontas. Jo perdamas Kreimeriui ir dabar jau kažkokia mintis polime. Kamuolys suvalčiojo puikiai ir gal tik du baudų metimus pataikė juos visus, tačiau tai faktas išduodantis, jog vilniečiai nežaidžia taip agresyviai, kaip jie galėtų. Tuo tarpu lietkabelis rungtyniauja ramiai, užtikrintai ir to išdava 19 taškų lietkabelio komandos pranašumas. Taip ir šiandien visiškai užsikirtęs vienas pagrindinis tapo super snaiperiu. Iš vidutinių gabumų metiko šis latvis Echodas turėjo arčiau prišokti, jis buvo šalia Latvijo dabar. Ir jokios rizikos negalima taikyti prieš Latvį. Benas Medžinas, kuris atrodo yra kelis kartus geresnis snaiperis, dabar prameta būdamas visiškai laiką. Mes kalbėjome su Vaidu per pirmosius du kėlinius ir po pertraukos diskutavome, nebūdami eteryje, jog galbūt Rimui Kurtinaičiui reikėtų pabandyti žaidėjo pozicijoje ir Jimmy Berną. Visgi Kristas Kreimeris nors yra atlikęs 5 rezultatyvius perdimus. Bet jis prastokai vadovavo. Taip, netrodė itin užtikrintai vadovaudamas komandos žaidimui. Teineris, Jasaitis, Gary Taltonas. 4 sekundės iki atakos pabaigos. Taltonas labai staigų žaidėjas. Čia randa plyšelį, o Peineris gelbėja ataką ir pelno. Šanis Peineris. Na, tik trūksta superherojaus apsiausto ir turime naują veikėją. Padangėje Žanį Peinerį skrajojant į Latviją ir dar pataikant į metimus iš toliau. Ojojoj, kaip Kreimeris perima kamuolį šio Vaido Čepukaičio. Medžinas. Ir toliau pro šalį viską meta Australas. Šis prameta jau trečiąjį įmetimą trečiojo kėlinio metu. Toltonas. Benas Medžinas lyg nesavas, nors patyręs 32 metų žaidėjas. Galbūt rungtyniauti prieš savo buvusią komandą, kurią jaučia simpatijas. Jam yra sunku. Žanis Peineris. 263. Toltonas. Taip, gal jauniausias, vienas jauniausių Lietuvos ryto žaidėjų patiems komandą. Vidutiniškai 15 taškų rinko per pirmosius du mačius. Įstrigo čia Pokaitis varžovų gynyboje. Suardytas pikinrolas, Toltonas nuo lentos bando pelnyti taškus. Nuo galinės linijos. Labai lengvai jį veikia panevežiečiai. Taip, su Vaidu kalbėjome ir apie presingo galimybės per pirmosius du kėlinius, tačiau labai retai presinguodavo varžovus su vilniečiai. Čia gali Toltonas. Kaip lengvai apie pasirašęs tarp sezonį kontraktą su Kapo Darlando klubu. Tai teigia, kad iš tikrųjų jis yra žemesnis. Neišmatuojama ūgio žaidėjas. Na šukuosena tokia labai gal padidina šiek tiek ūgį. Gary Taltonas pataiko abu baudų metimus. Plius 21. Kreimeris. Štai netgi du žaidėjai iš karto prieš Kreimerį. Martynas Echodas. Jo plaktukas į varžovų krepšį. Sigita Belickaitė, berods. Berods toks jos vardas. Taltonas, Kšištofas Lavrinovičius, Simas Jasaitis, kol kas neįtin pavojingas yra Simas Jasaitis, net nelabai ir žiūri krepšį dabar. Tik pasakėjai ir kaip pabėgo nuo Jimmy Barono atsidėti. Jungtų prie komandos. Na, turbūt, kad taip, jis atskris rytoj ir, manau, tikrai sustiprins komandą. Po to atvyksantis Mockevičius. Ir tai yra patyręs žaidėjas, kuris gali tokiuose atkarpose imtis lyderio vaidmens ir pabandyti ant savo pečių patiemti komandą. Taip, prieš jį reikia dvigubinti dažniausiai į gynybą ir tada atsirištų galbūt laisvą labiau rankos perimetro žaidėjams Lietuvos ryto snaiperiams. Nors matome, šiandien jie nepataiko visiškai laisvi. Taltonas visiškai laisvi. Taltonas! Daro įspūdis, kad meta kas netingi šiandien lietkabelio komandoje. Lyg turėtų sąrašiuką, kas kitas atakuos ir kas norės pasižymėti. Dabar Toltono eilė. 81-52 plus 29 taškai panevežė lietkabelį. Vertus lietkabelio direktorius Ignatavičius, Irmatas Aukštikalnis valdybos narys.
patys buvę krepšininkai gana aukšto lygio stebi treniruotę, sakė, jog jos yra labai modernios, labai šiuolaikiškos, jie patys daug ką matė, nėra regėję tokių pratimų, tokių derinių kombinacijų pradžia ir, manau, nieko čia labai baisaus nenutiks. Juškevičius, arčiau krepšio, Gary Toltonas vėl ties perimetru, 7 sekundės iki atakos pabaigos, prieš Toltoną ir Giedraitis ir Jomantas. Dviguba gynyba ar bet safe LKL kovose tik dabar pataikytas pirmasis patyrusio ir užsirekomendavusio snaiperio tolimo šūvis 82-58 Juškevičiaus atsakymas 3 taškų nėra Vilinovičiai tarsi iš dangaus kamuolys nukrito na net ir kamuoliai rankas Lietkabelio žaidėjams nukrenta Skučas ir jis nori 3 taškų Petersonas jo 3 taškis Ir Juškevičius ramiai nusijimo kamuolį gynyboje, vėl niekur neskuba Panevėžio Lietkabelis išlaiko tą savo žaidimo giją, žaisti ramiai, organizuoti atakas iki metimo. Ir štai metimas prieš aikštės gynybą, surandant laisvą snaiperį. Leonavičius nėra labai geras metikas, aišku, pataikyti nedengiamasis gali. Yra pataikęs ir ypatingai smagų metimą į Prienų Biršnų. Gal komandos skeptikai ar kai kurie Lietuvos krepšinės ir galė jau sakė jo sezono pradžioje, kad Lietkabelis tikrai liks ketvirtas, neva sudėti susilpnėjo, labai sustiprėjo Neptūnas ir Rytas. Na, manau, ir šis mačas parodo, jog kai didžiulį potencialą turi Panevėžio komandą. Na, pasikeitė fizinio rengimo treneris, dabar atėjo Vilimo Šlapoka, žiūrėsim, kaip jam sėksis. Bet praėjusį sezoną ir fizinio parengimo treneris medicinos personalas dirbo puikiai, Baronas iš pokrepšio. Na, aišku, dėliojami akcentai jau prieš sezoną, žinant, kad komanda... Baronas iš pokrepšio. Na, aišku, dėliojami akcentai jau prieš sezoną, žinant, kad komandoje yra daugiau vyresnių žaidėjų. Taip, ir tenka mažesnis krūvis, tiesiog mažiau treniruojasi ir broliai Lavrinovičiai. Leonavičius, Jasaitis, jie turi atskirą grafiką, panašiai, kai buvo praėjusį sezoną prie Kazio Maksyvyčio. Tai visiškai protingas žingsnis, jeigu verstum 2 treniruotės po 3 valandas, tai aišku, tai... Greitai jūrinė, bet turėtum sudėtyje. Na, ko gero, galbūt ne tik sudėtyje. Jimmy Bernas, jis bando ir toliau imtis lyderio vaidmens, ir toliau jis baigė Lietuvos ryto atakas, čia Benas Medžinas, galimybė greitai užpulti varžovų krepšį. Ir čia protinga pražanga. Tai nėra toks komandinis žaidėjas, tačiau Štalbergas galbūt gali pakeisti ir šio amerikiečio mąstymą. Petersonas pirmoju ir Artūra Štalbergą. Taip, Štalbergas... Tik 32 metai jauniausias treneris kartu su Gediminu Petrausku, Utenos strategu, ir čia Leonavičius, na, rusiškai žaidė NCAA, JAV studentų lygos pirmenybėse, baigė mokslus už Atlanto. Na, vėl, ne vėl, tai Bagatskis pasikvietė į Latvijos rinktinę, bet Lietkabelio sąlyga buvo ta, jog turėjo jis palikti... Bagatskio asistento postą. Petersonas pataiko. Spaineris aikštėje. Ir Viljamsas, žinoma, niekur neskuba. Lavrinovičius užtvara. Toltonas. Reikia galvoti apie metimą, ar čia ta agresyvi vilniečių gynyba suveikė. Perimtas kamuolys. Jimmy Baronas. Reikia trumpinti atakas. Nepataikė. Tiesiog sergu už didesnį intrigą. Viską gerai darė Baronas, reikia trumpinti atakas. Taip, tačiau šiandien jam nekrenta, metė 4 kartus iš toli, pataikė tik vieną sykį. Čia dar Jušas Labrinovičius, jo metimas, kuris galėjo vėl, kaip reikia nuliūdinti vilniečius ir sumažinti jų motivaciją, toliau stengtis. Echodas prieš dar Jušą Labrinovičius, štai buvo lyg ir įveikęs Labrinovičius gynybą, pagalba atskubėjo Peineris. Didžiulis skausmas kiek atslūgo. O čia Lietkabelis su kamuoliu. Taigi šio ketvirčio rezultatas 13-4. Toliau zoninė gynyba. Leonavičius Toltonas. Jis yra išvedamas metimu. Ir Toltonas pataiko. Sezone gali būti svarbus narys. Čia Viljamsas. Dabar Lukauskis net leido mesti varžovui, nes prieš tai nepataikė. Lorenzo Viljamsas ne kartą. Čia patyręs meistras šį kartą įsūdė tritaškį ir
Na, faktiškai dabar jau sugriovė galutinai. Brinovičius ir Vaidas Čepukaitis pasirodo ant parketo. Čepukaitis šiandien puikiai žaidė pikinrolo derinius kartu su kolega Lorenzo Williamsu. Čia Giedraitis nepataiko savo komandos taiklumą. Niekas netrukdė Petersonui. Ir atrodė, joks jau jaudulys, nebeturėtų kamuoti žaidėjų. Nuovargis turi įtakos tiems netikliems metimams, sunku pasakyti. Šviežių. Taip, jau tikrai nesusiburs į gaują su niekuo turbūt. Ir dar patenka į tą barzdų klubą, taigi visais atributais Lietkabelio komandos žmogus. Echodas įmeta siuntinuką komandos draugui, Karteris. Du baudų metimai.